Good morning, Vietnam! Gerą dieną, žydrų ekranų gerbėjai. Ką, sveikinusi su jumis iš Dzūkijos sostinės, gražiojo žaliojo Alytaus miesto, pro kurį vingiuoja Lietuvos upių tėvas Nemunas. O kaip čia gražu. Dieve, dieve. Važiuoju ir stebiuosi, kaip čia faina vieta kokia. Pasaka rudenėje. Nusimk ir droną pakelk, bet nu kiek tos gal. Lietus gali užeiti, gaila prangaus daiktą. Tai va, varom krautis čia netoli Alytaus. Tokį gražų miestelį. Daugus ir pavežiosim čia. Marijampolė, Spūdo, Rytus, Kauno. Nu, vienu žodžiu, reikės pasimalčių miškį. Pliusai, kad... vienu žodžiu. Pliusai, kad sandėlys ant asfalto. Bet turi ir minusų. Nuvažiuosim į vietą, parodysiu, kokie didžiausi minusai tenais. Vienas didelis minusas. Tuoj nuvarom ir pasižiūrim. Bus to sandėlio apžvalga. Išpakuosim sandėlį. Nu va, beveik pasiekiau kelionės tikslą. Per Daugų miestelį praraičiau. Iš visų pusių tonažai sudėti. Zašipys, kaip čia įvažiuoti, išvažiuoti, niekaip nesuprantu. Kur čia jie tų kelių turi. Čia Daugų ežeras žiūri. Čia apsistatė, apsitvėrė visi. Čia tipo vis nuskalambė žiniasklaidai, kad čia ežeras privatizuotas. Nėra žmonėm kur nait pasimaudyt policijai. Nežinau, kiek teisybės, kaip vietiniam čia. Čia tik aš girdėjau, sakau. Nu, kol kas nelyja, nesninga. Nieko. Tai tikiuosi greit pasikrausiu, va, plošiu išsitraukęs, pasiruošęs. Reikės susimes, bus biškį šilčiau dirbt. Susimesim rastelės 3 metrus ir minsim kažkur į Marijampolį. Nežinau, į Marijampolį liktai. Va, jau matau ten tolumoj savo medieną. Traktorius dar traukia, blemba. Šitą dirbo. Reiksiam sakyt, kad blemba, aš ne, čia malko žiūriu dviem eilėm, tikrai nepasieksim, be šansų. Einam biškį, pasižiūrėsim. Karočia. Čia su rastais tai viskas easy peasy. Bet va ten va, su operatorium kalbėjau, kad aš tas malkas sunkiai pasieksiu. Dar iš bėdos. Čia gal ir pasiekčiau, bet va ten tai jau viskas, be šansų, ana galą. Čia užsisuka, pasiekiu ir paskui jau ten va, kaip matėt, čia va jau kur tas griovys iš vis čia nusivažiuoja. Nu tai šito pasieksiu, bet plius antra eilė sudėta, ten va, tai jau ten man nėra šansų, čia va nesimato tingiu, čia. Praidyt, va ten va, kur yra, nu jau be šansų ten man pasiekt, nėra valčių. Čia galiu kažkiek užvažiuoti gal metrą ant to žolės, bet paskui kojai nėra kur atsiremti, smiks koja, bus vargo vakarienė. Tai va, vienu žodžiu, bus prastai tada.
pakalbėjau su operatorium, kažką sakė, pagalvos gal, gali čia į viršų kaupuot, dėt. Aišku, jie jau nemato, matau, va susivėlę rastą, jau jiem nepatogu irgi žmonėm. Nu bet man irgi kažkaip reik pasimt, neįsikalinėjau nieko čia, bet nu, tiesiog jau akivaizdžiai čia man ne kažką. Ką, einam dėtis tada šitų rastelių. Kraunamės ir šūtinam iš čia. Gavau biškį ilgiau pasidėliot, prašė gražiai sudėti. Tai įvertinkit, nežinau. Gal mane visai neblogai pasikrovė. Tarpų daug nėra. Susidėjo. Aš šito aš reik pasilikt. Labai gerai. O, pasidėjau po koją, nesmenga žemyn. Pasitrauksim toliau. Čia va malkas jau turbūt lykė jo, čia pavėkai. Pavėkai malkas, tai va. Rastų rietuvę. Op. O, pasidėjau va. Puikiai. Reikės va, paskui krausios tatarą, tai reikės ja, prie jos ten nusinešiu šitos šakaliokus. Vsio, ryšuosi, varom į šitą dachebrą. Vsio, ant arklių. Iški kelią dar apvaliau, bet kai šlapio labai sunku nušluot. Oi. Judam. Jo, čia bus ką pavež, bus žiūriu. Dviem eilėm krauna. Fu, oi. Tai va. Minam įsikrovimą. Čia kažkur tarp Alytaus, už Alytaus kažkur vienu žodžiu važiuoja į įmonę. Turėčiau spėti. Kiek čia kraus, kokią valandą kraus. Gal nepilnai. Nepilnai. Šiaip smagu tokius va 3 metrus krausis metimeti, dedi. Gražiai susideda, kaip ir liuks viskas. Tai va ir... Ir greitas ir tikrai nesunkus darbas, galėčiau pasakyti šį tik va.
kokius krau dar 3 metrus, 2-4, jeigu ten jinai normalesnė, ypus spyglys, jeigu nesusireitis, tai lapa. Dėdė susivertį, net ir va, krovus iš šito malkų šitas juodalksnio, tai irgi gan greitai gerai pasikrovė. Dėdė, normaliai sudėta, neprikažiuota štabilį operatorių, tai greit susisukau. Varom dabar išsikrovimą. Važiuoju, va, žiūriu savo pro langą, koks gražus vaizdas. Lapai spalvas pakeitė. Čia nulieka, oras atsičiūchina. Jo visas rudens grožis išlindo. Nu, labai gražu. Važiuoju ir siela dainuoja. Kaip galim pasakyti. Vėl pasikeitė oro sąlygos. Lietus ateina. Kaip tik ant įsikrovimą, bet čia jau čia nais tokia dešra lietaus ir visio. Dabar reiks susirasti, kur čia mano fabrikėlis. Google Maps'as kaip ir normaliai rodo. Palei kelią turėtų būti. Tai reikės ir nevaryti. Sėčiau, kur čia įvažiuoti, išvažiuoti. Šalia vėjo baltkos matrožių. Tai va, nu ką, šitam kaime tada vadinasi va priekį. Įsimetu, grįžtu atgalios. Nelabai daug kokių ir yra čia darbų šiandien. Vėl bus monotonija, žūdanti monotonija. Nu va, įsikroviau. Įmonėliai. Tokia tvarkinga labai teritorija, gražiai sutvarkyta, prižiūrėta. Tik labai siaura, kur įvažiuoti reikia įsikraut, paskubėjau, ne per tos vartus prie tų vartų privažiavau. Taip iški turėjau paprakaituoti, kad įvažiuoti ir išvažiuoti, bet nieko. Kaip ir viskas laimingai. Tai va, ką, lekiu atgal į sandėlį, žiūrėsim, ką dėl įsikraut. Impulė ar dar kur, nežinau, pagal situaciją. Tai va, hebra, varom. Tik atvažiavau, užėjo toks dušų šaltas, stipraus lietaus. Neįgum, tokie debesis. Vaivorykštė. Jo, nežinau, ar čia dar gausiu, ar čia nėjo, ar čia dar šitą gausiu lietaus, nes ten iš visų pusių taip debesai. Suksiu kažkokį shortcutą, rodo navigaciją. Važiavau, kaip ir yra žvirkelis, nusikirs kampas, tai pasižiūrim, pravažiuosiu vieną kartą, bus ateity. O, gyvenama zona, negaliu važiuoti. Matau ženklą, tai nevažiuosiu. Gyvenama zona, negalima sunkvežimiam. Tai tada ir nevažiuom. Įsistumam atgal ir varom kaip žmonės aksvaltais. I'm back. Vėl užėjo debesis pavijo. Vienoj pusėj saulė, kitoj pusėj juodo. Reikia pažiūrėti, iš kur čia kas gręsia. Sustosiu. Kur čia eina tas debesis, apsirengti, neapsirengti čia lietaus aprangą ir spręsiu, ką daryti toliau. Tai va, sandėliukas vietoj. Čia va. Dabar žiūriu, su to malkam, tai čia bus reikalų. Nuvežiu, ką dabar imsim. Imsim tada šitą medieną, tik nežinau, nuo kurio galo. Gal čia va, stosiu. Viršų biškį nukrausiu. Pažiūrim. Nu, turėtų, manau, užtekti. Einam dirbti.
pasižiūrėti, kas grės ir dirbti. Ką, gerą dieną žydrų ekrano gerbėjai. Pirmas sniegas, jeigu jį taip galima pavadinti. Šlapdriba užklupo. Va, šįryt pradėjo taip alė snyguriuot. Na, šlapdriba krysta ant žolės, va, matot, laikosi. Kelias šlapias. Tai va. Vieną reisiuką susukau, pabijojau anksti ryte važiuoti per tą šlapdribą į kitą sandėlį, kur biški sudėtingesnė situacija turėtų būti, man taip atrodė vakar. O, ta prasme, čia ant asfaltų, tai kas tik gali būti blogai. O ten mediena suštabeliuota, nu, reik biški apsisukimas debilavotas, daugiau ten kaip į nieko baisaus. Tai va, važiuom kartu, pasižiūrėsim, pabandysiu dabar šviesos metu įlysti tą sandėlį, pasikrauti, išvažiuoti, nuvaryti, išsikrauti. Va, žiūrėsim, kaip seksis. Jie, tai čia kaip nebedaug liko. Vakar pravežė, parodė, kaip kas. Nespėjo vakar atvažiuoti, sugrįžti tą sandėlį jau normaliu oru. Vakar geras oras buvo, bet jau taip susiklosti reikalai, kad neatvyko. Tai va, važiuojam šiandien, pasižiūrėsim dienos šviesoj. Ką pasikelsiu, nes šių gražus vaizdai rūdeniški, šiaip vieta labai graži.
krausios vadaugų saloj, tokioj vadinamai pusėsalis, gal gaunasi pagal žemėlapį, pasižiūrėjau. Tokia įdomi vieta, tai va. Bandysim lyšę pro miestelį iki sandėlio. Ten va mūsų kažkur toj pusėj bus medienos užtabeliuota. Tai va. Čia išsuksim. Čia, jo, čia rodo. Šiaip ten pravežė, kaip pažiūrėjau, kaip ir minėjau, ten kaip į gerenžių ir keliuko viską, tik apsisukimas toks biškim. Yra vienas palei pat sandėlį, o kitas jau reikia toliau pavažiuoti, tik kaip ir normaliau. Gal pravažiuosim, pažiūrėsim, gal pavyks prie pat apsisuk, nepavyks, nuvažiuosim toliau. Kažkur pasižiūrėsim. Va, lendam gilin. Čia jo, bažnyčia. Ten bažnyčia, čia dešinėn. Lysim. Čia šitas miestelis ženklais apsistatęs. Kaip supratau, dabar tie įmonė, kuri mūsų samdo, moka už tai, kad važiuotume, leis, galėtume čia važiuoti pasikrauti, moka babkes. Kažkoks nonsensus. Blembo. Realiai ženklas yra, bet tu ten važiuoji pasikrauti, įsikrauti, tu gali. Čia, nežinau, kažkas pramušė gerą variantą. Čia kažkaip net daugiau Lietuvoje nėra, kur susidūrės. Miestelį apsitikti ženklais, kad nieks neįvažiuoti, dar babkes, nu, už tai nurauti. Kažkokia čia. Turbūt tik tai čia taip yra, daugiau niekur negirdėjau tokių variantų. Kaip suprantu, iš visų pusių yra ežeras, pagal Google rodo žemėlapis, tai šiaip netekia čia va būti pirmą kartą gyvenime Dauguose, važiuoju kažkur taip. Tai va, na čia siaura, blemba kažką iš priekio susitikti, tai būtų ne kažką, didelį kažką, mažą tai nieko baisaus. Čia į kairę. Čia varom tiesiai. Nu va, važiuom, pasižiūrėsim, kiek čia lyko kilometrus, jo. Šiaip, jo, pasižiūrėsim, apsidėl apsisukimą, tik man, kaip sakyt, labiausiai rūpi ten. Keliukas kaip tvirtas, geras matas, ten tikrai gali drąsiai važiuoti, žvyrės, neišlaužiasi nieko ten. Įsibandysim. Galvau, sakau, droną pasikelsiu, apsidairysim, paskraidysim, pasižiūrėsim, bet va, lietai, fig. Taip, čia galim įsijungt blokiruotis jau. Nu, dar pasieinam žmonių kieme. Nu, fainiai. Smagu, kad žmonės gražiai gyvena Lietuvoje. Gali savo leisti. Va, viso. Matau sandėlį. Mano medienos užtabeliuota. Galim pažiūrėti apsisukimą dabar. Aišku, čia vieta ne pati geriausia, kaip sakyt, krautis, jeigu žmonės namo važiuotų, tai čia būtų biškį triukšmo. Jaučiu. Man tuos varastus reikia susidėti šitą va, susikraut medieną. Tai va, žiūrėjau variantą kaip ir čia, bandyti sūktis, bet tas tulpas neftiemu, čia tas griovys, bet gal galvoju pavyktų, jeigu ten priekabą nustumt, iš čia va yra, bet čia tas tulpas man čiūjų maišis. Dabūda plius lyja. Ne, važiuojam gal tiesiai čia per lietų, nesičiūdinsiu. Čia va galim lyst toliau, tik tiek, kad tarp tokių žilvyčių visokių, kaip nežinau, tie medžiai vadinasi. Tai va, parodysiu. Kiemą nevažiuosim, čia va. Nu va, tarp tokių šakų, kad tik biški veidrodžių gailo. Bet apsisukimas geras čia. Va, žiūrėt.
Čia su balniuku gal nelabai važiuosi, bet su fiskaru nėra, bet čia grūzo pripilta, kieta, viskas sakai. Nu va, ačiū tu šiam, tai vargo nėra. Tu šiam galima čia važiuoti tikrai. Čia šituo keliuku, kaip sakyti, tempia mišką, tai čia naujienas nėra, kad čia aš važiuoju. Šitam, kaip suprantu, traukimas vyko. Ir dabar bandysim suktis. Čia va, priekabą reikia nustumti į tą šoną. Visio, tai čia gan platu, netrodo, kad skysta būtų, kelias kaip ir normaliai. Na, va čia važiuokit, yra toks metalas, o blemba, reikia atsargiai, kad padangų neprasidurt. Čia gal kokį šlagbaumą bandė kažkas kažkada daryt, kažkai kitoj pusėj, nėra, nebūt linksma užvažiuoti. Einam pasižiūrėsim, iškia. Šaltoka? Taip, pasižiūrėsiu. Čia va, šitas va variantas, o kitoj pusėj lyg ir nematyčia tokių dalykų, tai mūsų atgali stumtis, va tą tik kuolą reik žiūrėti. Tai va, čia daugiau jų nėra, bandom varyt, atbulom. Kol kas kaip ir važiuojasi. Tai čia realiai blemba einu link stulpo. Čia blemba reik palei pat tą kraštą bandyti. Palei pat tą stulpelį. Šiaip mygasi, va tos keliukas čia labai daug cirkintis negaliu iš tikrųjų. Būda, vėjas užėjo, lietus nemažas toks. Biškį iš anksčiau reikia mestis, bet... Slidinėja, jaučiu kaip nenori klausyt, va. Bandau stumti ir... Va, priekis nesivairuoja, man sunkiai vairuojasi Volvo. Taip, žiūrim. Dar biškį reikia. Blemba čia. Čia va tas man sulpelis labiausia maišo. Reik man jį kažkaip pravažiuot. Matanoj pusėj šį matau. Kad kažko nenulaužt pas save. Nežinau dabar šį pravažiavau ar ne. Gal ir pravažiavau. Jo, pravažiavau, viskas ok. Čia va. Nu ką, apsisukau, va, kaip matot, nėra, kaip sakyt, jeigu nebūtų šviežiai prilieta, tai čia viskas ok būtų, iš vis be vargo. Bet dabar biškį vairas čiuožinėja, plius va tas va kuolas, šitas kuolas. Gal reikės paskui jį išsioperuoti. Jeigu čia daugiau važiuosiu, išimsiu, patrauksiu, tai kai baigsim krauti, reikės įdėti vietą ir viskas. Tai va. Sunku ką pasakyti, ar čia gerai ir blogai. Nu, apsisukau, bet čia
po lietaus ar lyjant, iškart po lietaus, tai nu, ant to juodžemio ne kažką. Tai va, ką, pralendom. O, pralendom čia pro šituos va žilvyčius. Galėsim krautis. Čia žmonės prisidarė kažkokių marmaliūzių, palikelę stulpelių. Iškiai apibraukysim medžius. Išlėto. Jo, čia kieta, čia grūzo pripilta, privaryta, va. Jaučiu, kai važiuoju, kad nesminga mašina. Šukinėjai, va, per tokius kaip ir akmenis. Tai čia šituo požiūriu viskas ok. Va. Apsisukam, viso. Dabar jį greit susimes, kad nebūtų greit susimes, kad niekam netrukdyti ir važiuojam toliau. Nu va, čia kaip ir tas va, galėtum atvaryti čia taip ratu bandyti dėti. Priekaba to griovi, va, jeigu eitų, nu va, ta ale bala čia kažkokia, gal nieko nebūtų, bet o tas va medis, šako žemai, nu, be šansų pralyst. Galvoju variantas čia bandyti priekabą durt, bet vėl turi labai lauštis, tada gali tiek per šitą pievą važiuoti, tas tulpas trukdyti, nu, vienu žodžiu. Su kai sausa, tai turbūt be problemų čia. Plius čia žmonės apsikalia tais tulpeliais, kad neduok dieve jų pievelės neužmintai, nu, patys suprantat. Vsio, einam tada darbuotis, blemba, čia žiūriu. Biški košė darosi ant šito kelio. Stojam ir dirbam. We'll be right back.
Nu ką, da velnių gavau, kad kraunos ant kelio, nananai, baba tėjo aprėkė mane. Kelia laužai, čia policija kreipsis. Įdomi, nu, ką padarysi, jos teisė. Biški pasitraukiu, pavažiau, nes žmogus vienas atvažiavo, pažiūrėjo, nu parodžiau, kad tuoj jis kažkur numynė. Arba aplinkelį, arba namo dar parvažiavo, tai greit prisirešu, permetu diržus ir važiuojam iš čia toliau. Tai va, tokias tokelis. Judam įsikrovimą. Gan sėkmingai pasikrovau, palikau, dar per pusę krūvą vis tiek vieną netils, liks paskui su keliais pagaliais važiuot abino. Tai va, užsimečiu truputėlį ir judam iš čia. Kelionės tikslas pasiektas. Vienu žodžiu, įsimesiu ir varysim atgal. Dar pasikrausiu gal vieną reisiuką. Taros. Tai va. Laukiam, kol atidarys vartus. Praeitą kartą ten yra dar antri vartai, nuvariau. Nežinau, tai labai reikalų daug turėjau, kad užsukt. Ten va, kur tie štabiliai reikia įsikrauti. Buvo biški vargelio. Man kliuvo. Tai va. Laukiam, kol pakils ir eisim įsikraudinėt. Ką, lipam, įsimesim. Opa! Čia biškį su kolega užvežėm tos medienas. Opa! Krėslą savo atsidaryt. Sostą. Ir viso. Ką? Čia va, dėsim jau ten užkrovom, čia dedam. Tai, kad jūsų negaišint tada. 3, 2, 1. Nu va, į tuščią mašinėlę. Einam tada iš čia. Reikės tik dabar vieną pusę įsistumt. Čia tarp tų rastų. Ten pastatas yra. Kažkaip įsiraitysim. Bendrom jėgom, va. Padėsit, pasižiūrėsit. Ir išvažiuosim. Fuh. Biškį gavau net ant žemės užvažiuot, kad pasiektam tą štabelį. Užridenčiu iki pat krašto. Fuh. Tai va. Visio, ane? Nedaug tų rastų, bet blemba, kai reikia susukioti iš galo čia į priekį. Sukiojas ant tos karuselės, tai labai užtrunka ilgai. Dali ulis bėga. Jau kažkaip reiks pakęs mano šniurpšėjimus. Tokius. Tai žiūrėsit. Nu, nelabai, kaip sakyt, sušalu ir bėga paskui liuliai. Nu va, iš čia žiūrėkit, aš kitą pusę. Kažkaip bandom iš čia važiuoti. Čia sakau, labai tokia mundra vieta. Reikia ir stulpai, ir mediena, ir visokių džiaugsmų čia prikrauta. Ir būt gerai neįsimainuot kažkur, va. Jaučiau biški per daug eina. Priekaba kažkur eina biški per daug. Reikia man labiau leisti tą link tų durų. Apa, kad net ten tokių žėglių neišvartyt. Iš čia va irgi palik pat blemba stulpus važiuoju, eina šilt. Gal reikia va ten va durto priekaba tarp tų kariukų. Nesu galvos, o ne? Ne, nifiga nafik. Vakar čia nebuvo tų, va, ale palečių prikrauta. Tai biški lengviau buvo įsivažiuota. Šiandien žiūriu šitų privaryta dafiga ir čia man stulpas, va, ten gulė noj pusė ant žemės. Čia irgi veidrodžius turi saugotis, nu vienu žodžiu. Gimarojus. Tiesiog pasitrauksiu aš juos. Tuos. Nu, nematau, praėjo, nepraėjo. Ir taip praėjo.
bučki. Už ką man čia taip penktadienį pasakykit, gerbiamieji. Taip visą savaitę. Sekėsi. Čia darbiškį galiu važiuoti, matau. O, čia stulpas. Biškį įsimaskatuosi, netragedė. O tos va, labiausia vėžį varo, va tos paletės ne vietai numestos. Jau būčiau seniai įsisukęs, jeigu ne jas. Reikia labai žiūrėti, kad neatsimušti. O, da. Aišku, čia mum miško vėžys tam neturėtų čia būti. Bent jau nebuksuoji. Pliusas. Bent jau toks. Tai va, ką, lėkiam iš čia. Nu, va, baigiu sandėliuką vėl pasiekti. Iš jūsų oras. Surudenėjo kaip reikalas. Pabjūra, va, toks šūdas vienu žodžiu pasidarė. Lyja purškia taip nemaloniai. Visiškai rudo vėjas. Karuočia. Tik tiek, kad čia tokioj dobėj. Labai neužpūs smarkiai. Ant kokio lauko tai smagu būtų iš vis jaučiu tokio oro krautis. Tuoj baigiam privažiuot sandėlį, pasiparodysiu, kaip apsivežė. Taip gan normaliai, sakyčiau, mus išvažiavo medieną su kolega dviesi, pavežėm tai. Dirbs takysi. Hui. Daniečių biškį pavakarosiu vakar dieną tokią. Strygau daug kas stabdė, nelabai sėkminga buvo, tai penktadienis, bet biškį gal padirbėsiu. Šiandien ilgėliau, žiūriu, čia tradicija jau tokia daras, kad penktadienį ilgėliau padirbėti, kelintą jau savaitę. Šansų pasiekti čia arti kelio, kad jis padėti tą visą štabeliuką. Na čia biškį nusivež. Oro kokį trejato mašiną ir jau galės perkauti. Va, atvažiuoja lengvykė, tegu pralenda, tada aš čia užsimesiu, stosiu. Ir kelkraščiai minkštėja, neįs labai pamandravot. Iškreikusi mes lingvai. Daug. Turėtų, manau, gerai būti. Ta pusė į priešpriešą neišvažiavo. Galima į pobiškį krautis tada, jeigu norit. Pasižiūrėkit va, kaip pasidėliosim tariukus. Thank you.
ką, gerbiamieji. Opa. Pasikroviau. Galima klošių nusiimt. Nu, nuo tokio purškimo jis padeda. Irgi va, šiaip labai kokybiškas. Patenkinta žiauriai. Aišku, būdelė būčiau labiau patenkintas, bet kai nėra, tai čia šitas daiktas, tai geras. Super. Liulis bėga, blego dalėje. Tai soriukas biški. Ką, rašausi popierius. Čia mano, čia jau biški iš anksčiau pasiruošęs. Tai tik tai greit užsipildau kubus. Pasimatavau. Yra 3. Viskas padaryta, įrašyta. Galim siūst tada vadybininkui ir leidžiam pirmin. Dar atvažiuoja mašina. Iš galo nieko, reikia atsargiai išjudėt. Šiaip iš anos pusės gan gerai matosi čia. Negalvokit, kad savivaliauju čia. Leidimai viskas yra išimta. Medieną sandėliuoti išėję gabent. Papkės sumokėtas. Ne iš oro čia taip. Tai va, iš tos pusės geras matomumas. Pakankamai. Iš toli matyt, kad stovi. Tai va. Biškai blekva pasėdžiant fiskaro. Tokį va oro vėjas, kad ir vėsų. Kauliulis bėga. Pirštai nušalo. Viršnės lyg ir storas, bet vis tiek drėgmės pritraukia. Va ten valgų metu pakojam dabar. Važiuojant, žinokit, išžiūna, kol nuvažiuoja iki įsikrovimo, jos daug maž išžiūna. Bet vis tiek krauni, krauni, atvėsta, pravėsta, sudrėksta ir šala biški pirštai. Tai va, nu, ką padarysi, yra jau kaip yra. Be pastas nėra pas mane terasas. Tai va, lekiam įsikrovimą. Ir jiem palį reikia nuskuosti. Nu ką, jaunimas, įsimečiau. Tiesiog, ne. Atvairuota. 9:08. Neblogai, ne? Ir liko bendro 20 minučių vairavimo. Nu, jie nužodžiu, kad patirbėti, kaip ne penktadienį, kaip kokį trečiadienį, antradienį. Stipriai pavarau į aikštelę, sustoju ir žiūriu sausą, kaip Kaune nelyja, nieko, reikės palys tą pačią susitepti. Priekabas jau kaip ir laikas, prieš 3 savaitės tepiau. Jeigu netyčia pradės lytai, gal pirmadienį tada pabandysiu. Ekraną reiks susitepti iki penktadienis, nu vienas žodžius tokia. Kaip čia sakyti. Tėvė mūsų. Viskas daroma. Taip va, jaugia jau yra, kad penktadienį reiks sutepti. Kas nedirba su fiskaru, tai žinokit. Pereisiu kraną. Priekabos apačiai. Tai jau rodžiau šitos visus prikolus. Kur ką darau, va, gali taksesniam video pasižiūrėti, susirasti. Vada, kad aikšteliai būtų vietas, būtų labai liuks. Nereikėtų kur nors vidurį aikštės mesti mašinas. Tuo apsižiūrėsim lengviai. Valiu, kad čia sutalpa šitą autostradą šitoj vietoj. Žiūrim. O, ideali vieta. O, blemba. Oh my god. Ten dar yra. Pasispėsiu nuvaryt. Mynam. Mačiau, ten fūra stovėjo vienoj vietai. Tai dabar važiuojam, pasižiūrėsim, ar jinai ten įsistūmė, ar neįsistūmė. Šis skriduoj, neįsistūmė, va jinai sustojus. Ta vieta laisva ir dar lengviai insistumsiu, kaip sakyt. O tai tau pasisekė. Gerai, drožiam į vietą. Statomis. Nu, varyk. A, tad lengvykė, išsigando tarvų. Bandysiu
tinklainį daryti. Nu. Va tokie va oboliai blemba. Stovi rodai pas galvo ir lenda, kai važiuot pradedi. Čia labai, labai taip degaliniai dažnai būna. Čia pas jau atbūlus važiuoju, žiūriu, šmaukščių per šoną lekia koks nors veikėjas. Tai... Vienu žodžiu. Iškinu kribavau, be kalbėdamas. Įsijaukt šviesas ir matysiu aiškiau. Ir gerai, kolegos priekabo neatsidaužtų. Nu ką, visio, einu, susitepsiu kraną, apačią susitepsiu, jeigu lyt nepradės, ir eisiu ilsėtis, kebra. Savaitė kaip į neblogą, buvo nuotykių, kaip matėt, gedimų, tokių nebrangių, greitai įsprendžiamų, nu ne greit bendrai, įsprendės ilgiau, bet nebrangių, tik su savais niuansais, tai va. Ką, ačiū, kad žiūrit, einu šilsėtis, nepamirškit paprenumeruot, palaikint, pakomentuot ir paremt kontribį. Tai va, dėkui jums visiems, kad esat ir iki sekančio. Čau!